Arklio galva. Gyveno sau senis ir senė. Senis turėjo dukterį ir senė turėjo dukterį. Jos abi jau buvo sumitusios. Senė podukros nemylėjo, bardavo vargolėlę, tyčiodavosi iš jos, o dar ir senį kurstydavo, kad tas ją uitų. Būdavo, išeina mergaitės vakarotuvių. Senės duktės su bernais vien tik šėlsta, kol tie jos ir kuodelį sudegina ir verpalus sutaso, o senio duktė verpia ar ką kitą veikia, nė valandėlės dyka nepasėdi. Štai būdavo grįžtabi paryčių namo. Prieina prie lipynės, senės duktė ir sako senio dukteriai: duok, sese, verpalus suverpste palaikysiu, kol tu perlipsi. Senio duktė paduoda jai verpstę su verpalais, o ta pagriebusi tuoj pas motiną pirkion. Žiūrėk, mama, kiek suverpiau, o ji šiokia ir anokia, tik su bernais dūko. Motinai to ir bereikia. Šoka vargšelę barti. Tu šiokia ir anokia, tinginė, tu dirbti nemoki. Juo tolyn, juo labin senė ir labin ėmė nekęsti savo podukros. Kartą jis sako seniui: vesk tą savo dukterį miškan, tegu žvėrį sudrasko. Tokia tinginė nieko dirbt nenori. Senis ilgai atsikalbinėjo. Gaila jam buvo dukters, bet kągi su ta sene gali padaryti. Ruoškis, dukrelė, eime, tarė jai kartą tėvas. Senė tokia patenkinta, taip vikriai po trobą sukasi ir paviržį ruošia. Štai tau, dukrelė, ir miltų įdėjau. Viename ryšelį kvietiniai, kukulaičių ar ko išsivirsi, o va čia kruopų košeliai ir lašinių brizelis, sako ji. Senio duktė pasiėmė ryšulėlį, apsiverkė ir išėjo su tėvu. Ėjo abudu, priėjo mišką, žiūri keliukas. Tėvas ir sako: eime šituo keliuku, kur jis nuves, ten ir tavo nameliai. Ir patraukė juodu tolyn, o giria tamsi, gūdi, nė prošvaistės niekur nematyti. Staiga žiūri klonis, jame bitynas ir pirkutė stovi. Jie į pirkutę pasisveikino: labą vakarą. Nuo krosnės nulipo senelis ir atsakė: sveiki gyvi sveteliai. Tėvas viską nupasakojo ir prašo senelį priimti jo dukterį. Na kągi, lik, dukra, gyvensim čia dviese, atsakė senelis. Aš vasarą bitynę sėdėsiu, o tu čia sau daržiuką įsitaisysi ir galėsi jame ten kapstytis, žiemai daržovę augintis. O žiemą, nors žmonės bitės ir išsivežioja kas sau, bet aš vis tiek čia lieku. Štai ir bus abiems linksmiau. Dabar tėvas ir sako dukteriai: pažiūrėk, ką motina įdavė ir imkis darbo. Išvirk vakarienę, aš malkų pakirsiu. Atrišo mergelė ryšelius, žiūri, viename pelenų pripilta, kitame plytos gabalas ir balsu pravirko. Neverk, dukra, sako tas senelis. Eik į kamaraitę, ten rasi visokių valgymų. Pasiam kvietinių miltų, lašinių atpjauk ir išvirsi kukulaičių. Mergaitė nuėjo, pasėmė miltų, užmaišė tešlą, krosnį užkūrė ir ėmė virti vakarienę. Senelis nakčiai išėjo į sodžių, reikėjo avilių pasimti ir dar šio. O tėvas, jai sakė, dar šiąnakt pernakvosiąs ir anksti rytą patrauksiąs namo. Bet taip jis sakė tyčia, kad duktė neverktų. Pats išėjo, pririšo pliauską prie trobelės kampo ir išdūlino. Vos tik vėjas pūsteli, pagalys pykšt į sieną. Tėvelis malkas kapoja, sako pati savo mergaitė. Vakarienė jau paruošta, o tėvo vis nėra. Duktė laukus išėjo pažiūrėt. Apėjo aplink trobelę, negyvos dvasios, o kieme tamsu, nors akindurk. Grįžo į vidų, bet viena nenori vakarieniauti. Šūktelsiu, galvoja, gal kas atsišauks. Atsistojo ant slenksčio ir šaukia: ei, kas esate miške, kas esate už miško,
ateikit pas mane vakarienės. Nieko negirdėt. Ji vėl šaukia. Ei, kas esate miške, kas esate už miško, ateikit pas mane vakarienės. Tylu. Ji šaukia 3 kartą. Ei, kas esate miške, kas esate už miško, ateikit pas mane vakarienės. Ir šit atsišaukia arklio galva. Piška poška, pas senio dukterį vakarienės skuba. Merga, merga, atidaryk. Jie atidarė. Merga, merga, perkelk per slenkstį. Ji perkelė. Merga, merga, užkelk ant krosnies. Ji užkėlė. Merga, merga, duok man vakarienės. Ji padavė vakarienę. Merga, merga, lysk man į dešinę ausį, o per kairėje išlysk. Mergaitė pažvelgė į dešinę ausį, ogi ten visokio labo nematyta gausybė, ko tik nėra, ir drapanų, ir žirgų, ir karietų, ir papuošalų, o aukso sidabro. Imk, ko tik tau reikia ir kiek tik tu nori. Čia tau už tai, kad tu manęs klausei, sako jai arklio galva. Mergaitė pasiėmė visokiausių daiktų ir pro kairę ausį išlindo. Tada arklio galva tik suūkė ir bemat kažkur dingo, tartum kiaurai žemę prasmego. Rytą pargrįžo senelis. Žiūri, trobeliai viskas sutvarkyta tartum kokioje menėje, o senio duktė sėdi nelygų panaitė su šilko apdaru. Ji viską seneliui nupasakojo ir davė jam pinigų. Čia tau, seneli, už tai, kad tu mane vargšę našlaitėlę priglaudei, tarė ji. Paskui mergaitė paprašė pakinkyti žirgus į karietą ir išvažiavo pas savo tėvą. Ten paliko visokių daiktų ir nusikraustė į miestą, kur nusipirko namus ir ėmė gyventi kaip kokia panaitė. Vos tik jį išvažiavo, senė užpuolė senį. Vesk ir mano dukterį ten, kur buvo ta tavoji, tegul ir ji tampa ponia. Tesiruošia savo, nuvesiu, atsakė senis. Išsivedė jisai senės dukrą, eina budu per tamsią gūdžią girią, žiūri, stovi trobelė ant vištos kojos. Įeina vidun ir sako, padėk Dieve. Nieko negirdėti. Žvilgtelėjo pakrosnin, tuščia. Tada senis ir sako, aš eisiu tau malkų prikirsiu, o tu lik čia ir vakarienę pataisyk. Senis išėjo, vėl pririšo malkapagalį prie trobelės kampo ir patraukė namo. Vėjas pučia, pagalys barkšt barkšt, o senės dukra trobelėje sako, tėvas tatai malkas kerta. Ji išvirė vakarienę, laukia, tėvo nėr. Tada išėjo į lauką ir ėmė šaukt. Ei, kas esate miške, kas esate už miško, ateikit pas mane vakarienės. Nieko negirdėti. Pašaukė 2 kartą, pašaukė 3. Ir staiga išgirdo, atidundant atbildant, arklio galvą. Merga, merga, atidaryk. Nedidelė ponia, pati atsidarysi. Merga, merga, perkelk per slenkstį. Nedidelė ponia, pati perlipsi. Merga, merga, užkelk ant krosnės. Nedidelė ponia, pati užlipsi. Merga, merga, duok man užkast. Nedidelė ponia, pati pasimsi. Merga, merga, įlysk man pro dešinę ausį, o pro kairę išlysk. Nenoriu. Jeigu tu manęs nenori klausyt, tai aš tave suėsiu. Arklio galva pagriebė senės dukrą, vėl užlipo ant krosnies ir surijo, o kaulelius supylė į maišelį ir ant kartelės pakabino. Senė laukė dukros su karieta parvažiuojančios, o šunelis laksto ir loja. Au, au, au. Senio dukra kaip panaitė,
Senės dukra kauleliai maišelį. Au, au, au. Senė klausė, supyko ir išdaužė šuneliui koją. Šunelis dabar šokuoja ant 3 kojų ir vėl loja. Au, au, au. Senio dukra kaip panaitė, senės dukra kauleliai maišelį. Au, au, au. Senė išdaužė jam ir 2 koją. Paskui 3 ir 4, bet šunelis vis tą patį loja. Tada senė šunelį visai pribaigė, o seniui liepė į dukters pažiūrėt. Senis surado tą trobelę, kur buvo palikęs senės dukrą, įėjo vidun, tuščia. Žiūri, ant krosnies kabo maišelis pilnas kaulų. Parnešė jis tuos kaulus namo ir parodė seniai. Toji, kad ims jį plūsti. Tu ją tyčia žvėrims atidavei, tyčia pražudei. Nuo tos dienos senis jau ir nebeturėjo ramybės ligi pat gyvenimo pabaigos.